Jei po žieminių kviečių planuojame rudenį vėl juos sėti, kiek laiko reikia išlaikyti posėlį – 6 ar 8 savaites? Pasirinkus dalyvauti veikloje tarpiniai pasėliai, posėlį reikia nepertraukiamai išlaikyti bent 8 savaites. Užskaitai pagal GAP 7 posėlis turi būti išlaikomas dirvoje bent 6 savaites. Daugiau informacijos rasite mūsų interneto svetainėje, taip pat kviečiame sekti ir prenumeruoti Nacionalinės mokėjimo agentūros naujienas socialinių tinklų Facebook, LinkedIn ir YouTube paskyrose.